Tu niekada nesi atsijungęs nuo šaltiniaus. Tu gali galvoti, kad tu esi atsijungęs nuo šaltiniaus, kad aš dabar jautus biški blogiau neįprasta, biški žemesniam dažnies jautus atrodo tep, man būsiant gal žemesnį, tai reiškia, kad aš esu dabar atsijungęs nuo šaltiniaus ir viskas man visą tą nebepalaika manis. Tu esi vertas ir verta visko. Kam esmė? Kad tu galvoji, kad tu galbūt dabar esi atsijungęs nuo šaltiniaus ir todėl, nes tau ego banda tau papasakoti istorijas, spaudi tau emocinis mygtukus, kad ir būtent atitinkant tavo būsenai, kad tu sakytum, jo, aš pritariu, aš esu visiškai atsijungęs nuo viso šaltiniaus, nuo Dievo, nuo visatos, kaip tu nori taip vadink. Taip niekada nėra, tu niekada nesi atsijungęs, tu visą laiką esi susijungęs, bet kam esmė, kad mes turim limituojančių įsitikinimų, kad jie mums pes nesąmonės smegenys. Kad mums sako į diktonkas ir mums geriau, motyvacinis mūsų mechanizmas sako, kad tu būk čia, pasilik čia, jauskis tep, nedaryk kitep, nes tau galbūt bus blogiau, nes čia ir dabar geriausi būsen, kokia tu gali būti. Bet jeigu nežinojai, tu gali pakeisti savo būseną su specifiniom praktikom, kaip dėkingoms. Kaip darėms tai, kas ir tavo aistra. Kaip tiesiog mylėjams visko aplinkau. Pasirinkėjams pradėti visko besąlygišką mylėti. Absoliučiai besąlygiška, žodis besąlygiška yra labai stiprus žodis, raktinis žodis. Besąlygiška mylėti visko. Ar tai bus kokia mašina, tai bus mėdis, ar tai bus žmogus, ar tai bus gyvūnas. Besąlygiškai. Absoliučiai. Nulis sąlygų. Susijung su savim, grįžk į savim, nes tu vis laikai susijungis, tau tik atrodo galbūt, kad aš dabar esu atsijungęs nuo šaltiniaus ir aš jau tu step ir tep. Ne, tu esi visą laiką susijungęs su šaltiniu, visą laiką visą tą tavi parėm, besąlygiška. Jeigu tu sakysi, kad tu esi atsijungęs nuo šaltiniaus, visą tą pamatys ton, pajaus ton tavo dažnį vibraciją ir sakys, okei, mes tavi palaikom besąlygiška būtent tam tavo įsitikinimui. Ir viskas, ir tavo realybė bus tokia, bet iš tikrųjų tu niekad nebūni atsijungęs, visą tą padarys viskom, kad tavi palaikytų, kon tu pats arba pati nusprendi.